ketverto penketuką pradedam nuo Motiejaus Krivo ir nuo jam užploto griežto bloko Šono Fasoiro. Mažeikių fanai Telšiuose išbandė akustiką podėjimo sveikindami Karolį Guščiką. Paskutinioji rezultatyvi finalo ataka 3 taškai Žalgiris Dovydas Butka. Varžovas bejėgis net su fizišku sąlyčiu prieš taip galingai kylantį Paulių Belevičių. Finalo nugalėtoje nulėmė blokas šitas, kuo pradėjom, tuo pabaikim. Čia Motiejus Krivas. Šilčiausi sveikinimai NKL čempionui, o jums kantrybės pasiruošti kitam mūsų sezonui.